Atleiskit, atleiskit, jeigu kas bus netaip. Atleiskit, mėlėjai, atleiskit. Pačiavo toli į Paryžių, savęs parodyt pažiūrėt kitų. Bet iš pusiau kelias namo sugrįžo ir darė nusispjaus ant grindų. Ir ko? Išryškas tulpės ramunės, o jeigu būsiu savimi Versalyje, galbūt dar ne visi mane supras, galiu pravirti, kol atsiklum per plečią, ar garsiai žviegti iš svečių parėjų, o tam Paryžiui mažą kartas, dar lieps ko gero eiti į muziejų. Arba išknisus, kur be būtų, pasitirnaus, po!